Sveiki sugrįžę. Socialiniuose tinkluose pasirodęs Katalikų bažnyčios atstovų raginimas pasirašyti peticiją, kad Lietuvoje nebūtų leista ratifikuoti Stambulo konvencijos, sukėlė reakcijų bangą. Pranciškonų gimnazijos ir kunigo Algirdo Toliato socialiniuose tinkluose pasirodė raginimai pasirašyti prieš konvenciją. Esą tai griaus bažnyčios interesus ar šeimos suvokimo standartą. Vėliau šie pranešimai buvo pakoreguoti ar pašalinti. Tačiau bažnyčia pareiškė, jog jų nuomonė nesikeičia, tačiau jį į valdymo reikalus nesikiš. Ar bažnyčia turi teisę reikštis tokioje sferoje? Šiandien kalbame su žmogaus teisų centro atstove Jūrate Juškaitė. Sveiki, Jūrate. Labai diena. Kaip manote, kodėl prieš smurtą nukreipta Stambulo konvencija kelia bažnyčios aistras? Na, čia turbūt teisingiausias klausimas būtų klausti pačios bažnyčios arba bažnyčios atstovų, kodėl iš tikrųjų konvencija, kuri visapusiškai nubrėžia tokius, sakyčiau, aiškius ir labai aukštus standartus valstybėms narėms, kaip kovoti su smurtu artimoje aplinkoje ir taip pat su smurtu lyties pagrindu, kelia tokias aistras ir tokį nepasitikėjimą bei nepasitenkinimą, o tuo pačiu, sakyčiau, netgi daro labai neigiamą žalą ir skaldo visuomenę Lietuvoje. Jūsų nuomonė, ar bažnyčios institucija turi teisę kištis į valstybės valdymo reikalus? Na, Lietuvos Respublikos konstitucija aiškiai sako, kad Lietuvoje nėra valstybinės religijos. Viena vertus mes, kaip visuomenė valstybė ir kaip visuomenė suteikiame tam tikrą prasme išskirtinės teisės religinėms bendruomenėms. Tai yra, valstybė nesikiša į jų veiklą, į jų apeigas, į jų pasaulėžiūrą, kiek tai aišku nepažeidžia įstatymų, bet iš principo to paties yra tikimasi ir valstybės gyvenime, valstybės valdyme. Todėl viena vertus ar ne, žmonės, tikinti žmonės, ar ne, kurie išpažįsta tam tikrą religiją, priklauso vienai ir kitai bendruomenei, jie neabejotinai turi teisę pasisakyti, kalbėti, reikšti nuomonę, tačiau kyla tam tikri klausimai dėl bažnyčios nesikišimo į valstybės gyvenimą, į valdymą, į tokius fundamentalius klausimus, ypač kai bažnyčia pasijungia į tokią užaštrintą diskusiją. Ir ypač, kai bažnyčia kartoja argumentus arba tuos pseudo argumentus, pasakyčiau, ir platina dezinformaciją. Tai matyt, čia klausimas ne tik tarp atskirimo bažnyčios ir valstybės kyla, bet ir dėl šiuo atveju atsakomybė dėl skleidžiamos dezinformacijos kyla. Kaip jau minėjau, iš pradžių savo poziciją socialiniuose tinkluose išreiškė ir Pranciškonų gimnazija, ar ne, kuri vėliau sulaukė su daugybės reakcijų savo įrašą ištrynę. Tad dabar pasiklausykime, ką apie šią situaciją sako gimnazijos direktorius Alvydas Virbalis ir kiek vėliau aptarsime jo komentarą. Aš žvelgiu į Pranciškonų gimnazijos sampratą, pranciškoniškojo ugdymo sampratą. Ir ten labai yra aiškus du kriterijai. Pirmas – dialogas. Antras – kritinio mąstymo skatinimas. Tai vat, aš manau, kad mokykla gali būti vieta dialogui ir įvairiais klausimais. Netgi tais klausimais, kurie visuomenį kelia susirūpinimą, arba tais klausimais, kurie yra nepatogus bažnyčiai. Aš iš tiesų netgi pats drąsinu ir skatinu, kad tarkim mano sielovados grupė arba tikybos mokytojai nebijotų kalbėtis su mokiniais, tais klausimais, kurie yra nepatogus, bet kurie rūpi jaunimui, kad mes siektume dialogo ir kalbėtume apie tai, kas mums rūpi, kas svarbu, kas skauda. Tai aš manau, yra brandžios bendruomenės yra vienas iš pavyzdžių. Jūrate, kaip vertinate šį komentarą direktoriaus? Ar iš tikrųjų tai galima laikyti kaip norų diskusijai, būtent kalbant apie pranciškonų pareiškimą ir Algirdo Toliato pareiškimų socialiniuose tinkluose? Na, turbūt mums reikia atskirti kunigo pasisakymus, kurie bus aiškiai siejami su institucija, su bažnyčia, nes kunigo ar ne... Ir žinomumas, ir įtaka visuomenėje nebijotinai siejamas su šita institucija. Ir todėl jo konkrečiai pasisakymus aš vertinčiau gana kritiškai ir būtų gana sudėtinga atskirti ir sakyti, kad tai yra ne bažnyčios pozicija arba bažnyčia nebando daryti įtaką valstybės valdymui. Kita vertus, mokyklos, bendruomenės, nesvarbu, ar jos būtų religinės ar nereliginės, jos
taip pat turi teisę naudoti žodžio laisvę ir diskutuoti apie tai, ką nori, kas joms atrodo svarbu, aktualu ir bandyti atsakyti į tos klausimus. Bet aš vėlgi akcentuočiau, na, direktorius paminėjo apie kritinį mąstymą, tai iš tikrųjų norėtųsi to kritinio mąstymo, iš tikrųjų norėtųsi ir linkėčiau, na, perskaityti tą konvenciją. Aš suprantu, kad tai yra 30 puslapių tekstas, kuris yra parašytas, na, teisinė, žmogaus teisių kalba, jis nėra, na, labai jau draugiškas tas tekstas skaitytojui, bet, na, jeigu jau diskutuojam, tai vis dėlto būtų svarbu kritiškai vertinti, apie ką diskutuojam, o ne tiesiog platinti tam tikrų interesų grupių, kurios yra suinteresuotos, na, neigiamų arba tokių, sakyčiau, netgi isteriškų Stambulo konvencijos vaizdavimų visuomenį, na, nekritinių platinimų tos informacijos. Kalbant apie pačią Stambulo konvenciją ir tas nuomonės ir išsireiškimus, galbūt gandus, kurie sklando socialinėje erdvėje, kodėl taip yra? Būtent dėl to, kad yra neperskaityta, ar yra dar kažkokių priežasčių, kaip jūs manot? Na, konvencija turbūt, konvencija aštriausia galbūt yra visai ne dėl tų klausimų, apie kuriuos viešoje erdvėje mes girdėjom pokalbius, ar ne, apie lytinę tapatybę arba LGBT asmenų teisų užtikrinimą. Konvencija šita prasme pakartoja tik vieną vienintelį dalyką, kuris yra įtvirtintas ir Lietuvos įstatymuose ir daugybėje tarptautinių sutarčių, prie kurių mes esam kaip valstybė prisijungę, tai yra, kad teikiant pagalbą nuo smurto, turi visos visuomenės grupės būti apsaugotos nuo diskriminacijos. Tai yra moteris, vyrai, vyresnio amžiaus žmonės, žmonės, kurie galbūt yra kitos odos spalvos, ir taip pat žmonės, kurie yra LGBT bendruomenės atstovai. Tai čia yra taškas ir čia daugiau tiesiog, nu, nėra apie ką diskutuoti šitoje vietoje ir kažkokie išvedžiojimai tiesiog atrodo, nu, visiškai nesusijęs su realiu konvencijos pačiu dokumentu. Bet ką konvencija naujo įneša ir, man atrodo, apie ką iš tikrųjų vertėtų diskutuoti ir kas galbūt, na, esmė konvencijos yra, tai konvencija sako, kad yra smurtas artimoje aplinkoje, kad smurtas yra didelė problema ir mes ją turime spręsti, bet taip pat, kad smurto artimoje aplinkoje rodikliai rodo, kad jis neproporcingai stipriai paliečia moteris ir konstatuoja faktą, kad smurtas prieš moteris yra nulemtas lyčių rolių ir, na, mūsų patriarchalinių visuomenių liekanų. Tai čia yra, na, galima sakyti, turbūt pats kontroversiškiausias teiginys, kokį mes galime rasti konvencijoje. Bet konvencija tuo pačiu įvardindama, kad egzistuoja smurtas lyties pagrindu, nebando paneigti arba kažkaip pasakyti, kad, na, prieš kitas grupės, ar ne, to smurto nėra. Jis sako, kad žiūrėkit, yra smurtas artimoje aplinkoje, yra smurtas lyties pagrindu, padarykime A, B, C, D ir E savo namų darbus tam, kad šita situacija iš esmės keistusi, o ne kažkur, na, po truputėlį lopytumėm ir žiūrėtumėm teisės aktus arba kurtumėm paslaugas, kurios, na, tarpusavyje nesusijusios yra. Kokius įrankius konvencija siūlo būtent išvengti, kad būtų išvengta tos smurto problemos? Na, konvencija susideda iš tokių keturių esminių punktų, tai yra prevencija, tai reiškia, kad mes, na, neturim tik tai bėgti paskui nuvažiuojant į traukinį, bet kalbėti apie lygiaverčius santykius tarp vyrų ir moterų, kad smurtas prieš moteris nėra tinkamas būdas ir atsakyti, na, į santykiuose galbūt iškylančias klausimus, arba kad, na, apskritai prieš moteris smurtauti yra netinkama. Tai moteris nėra vyrų nuosavybė ir moteris, na, negali būti smurto objektu, taptų tai yra smurto objektu. Dėl to konvencija sako, kad valstybės narės turi įsipareigoti švietimo sistemose, viešose diskusijose, kampanijose ir, na, visais kitais viešinimo būdais kalbėtis apie tai, kalbėti, kad vyrams yra normalu verkti, kad moterims yra normalu būti matematikėms, kad vyrai nėra, na, pranašesni už moteris arba moteris nėra pranašesnės už vyrus. Ir čia ir yra, na, ta esmė, apie kurią mes kalbam, kai kalbam apie nestereotipinius lyčių vaidmenis. Taip pat konvencija turi dar tris svarbius punktus, tai yra efektyvi aukų apsauga ir, pavyzdžiui, Lietuvoje mes neturime pagalbos sistemos žmonėms, kurie nukentėjo nuo seksualinio smurto. Konvencija aiškiai pareigotų Lietuvą kaip valstybę sukurti tokią sistemą.
Taip pat konvencija kalba apie tai, kad turi būti vykdomas efektyvus nusikaltėlių persekiojimas, tai reiškia, kad na, turi būti sukurta tinkama teisinė bazė tą įvykdyti. Ir vėlgi, atsakant į tuos argumentus, kad Lietuvoje viskas yra, ne, nėra. Lietuvoje iki šiol, pavyzdžiui, nėra kriminalizuotas persekiojimas, kai iš smurtinių santykių išėjusios moteris kelerius metus yra persekiojamos ir na, jos neaišku, ar prieš jas vėl bus panaudotas smurtas ar ne. Nėra civilinio nesardinimo orderių, na ir daugybės kitų priemonių. Ir taip pat ketvirtas, tas vienas iš tų punktų yra, kad valstybės institucijos privalo tarpusavėje koordinuotis veiksmus ir koordinuotis juos taip pat ir su nevyriausybinėm organizacijom. Tai reiškia, kad na, visos valstybėje egzistuojančios institucijos, resursai, na, bet kitos organizacijos, kurios yra susijusios su šituo klausimu, turi būti sukurtas stiprus, aiškus tinklas, kad tarpusavyje vaikščiotų informacija ir kad neturėtumėm tokių situacijų, kai, na, sakykime, vaikai yra paimami vaiko teisių pareigūnų, tačiau ir dėl smurtinės situacijos yra apkaltinama motina arba motina yra na, laikoma ta, kuri nesugebėjo užtikrinti saugios aplinkos vaikams. Tai tokias, na, sakykime, labai praktinės ir svarbias problemas taip pat konvencijai pareigoja spręsti. Ir labai trumpai pabaigai, kaip manote, kodėl Stambulo konvencijos ratifikavimas tiek užtrunka, kokios gali būti pagrindinės tikslios to priežastis? Na, turbūt dezinformacija, kuri sklando viešoje erdvėje ir tos dezinformacijos na, neveikimą ar ne, na, mūsų tokį atsisakymą reaguoti ir apsimetimą, kad na, to dramblio kambaryje nėra, mes matome. Ir dabar turbūt reikėtų vis dėlto prisimti politinę lyderystę ir atsakomybę šalies vadovams ir vis dėlto išeiti ir pasakyti, na, kurioje Lietuva pusėje stovi, ar mes esam pasirengę, nusiteikę ir norime kovoti su smurtu artimoje aplinkoje ir smurtu lyties pagrindu, ar mes toliau trypčiosime vietoje ir apsimesime, kad situacija yra puiki ir kad čia iš tikrųjų yra na, kažkoks sąmokslas prieš Lietuvos visuomenę, ką bando įteikti na, tie Facebook'o memai ir tos grupės, kurios platina šitą dezinformaciją. Dėkoju už pokalbį, o dabar mūsų eteryje trumpa pauzė, po kurios pasikalbėsime apie verslo sektoriaus padėtį ir tai, kokios ir kiek paramos šiuo metu sulaukia duris vis dar užvėrę verslai.